Sveiki visi, labas man. Labas. Šioje serijoje gaminsime česnakinę vištieną su žolelėmis. Tai kokių ingredientų reikės jai paruošti man? Vištienos šlaunelių, česnakų, čiobrelių, rozmarinas, raudonėlis ir raudonosios paprikos grūdelių. Čia. Alyvuogių aliejus, raudonojo vyno actas, pipirai, druska. Paimame vištieną ir įpjauname keliose vietose iki kaulo. Dabar paruošime marinatą vištienai. Jai reikės 2 kg 20 česnako skiltelių, 1 šaukštelio čiobrelio, 1 šaukštelio rozmarino, 1 šaukštelio raudonėlio ir pusės šaukštelio čili grūdelių. Dabar viską sudedame. Tai tu galiu pasakyti, mes gaminsim čia daugiau. Taip, mes čia turime visko iš tikrųjų beveik dvigubai daugiau, nes dvigubai daugiau gaminame vištienos. 1/4 puodelio raudono vyno acto ir pusę puodelio alyvuogių aliejaus. Maždaug. Taip, dabar viską sutrinsime. Mūsų marinatai suparuoštas, dar truputėlį įdėsime druskos į jį. Ir pamaišome. Dabar užpilame ant vištienos marinatą. Tai marinatą visur gerai užpilkite, kad nei vieno tarpelio neliktų. Tiesiog puikus kvapas tvyro virtuvėje, ar ne, Mo? Taip, taip. Vištiena jau padengta. Ir dabar pamarinuosime kokias 4 valandas. Tai nuo marinato likusius česnakus uždėsime tiesiog ant vištienos. Užbirename druskos ir pipirų. Dabar įdedame kepti. Tai nustatėme temperatūrą 210 laipsnių. Programa nustatyta viršutinis ir apatinis kepimas. Vištieną kepėme apie valandą laiko, tai dabar išjungsime kepimą. Vištiena paruošta. Mo įdeda vištienos. Štai kaip atrodo. Jau čia vienas lenda. Gurobonis. Pasižiūrėkite iš tą močiutės kūrinį. Viskas tiesiog nuostabiai atrodo. Papuošimai, vištiena, garnyras. Na ir dabar paragausiu. Štai atsigniau, pasižiūrėkit puikiai iškepusi mėsa. Tikrai labai puikus receptas. Ačiū, Mo, kad pagaminai jau tokią vištieną skanę. Gerai, prašom. Ačiū žiūrovams už peržiūras, už komentavimą, už laikymą, tikrai mums tai labai svarbu. Tai ačiū dar kartą ir susitiksime kitą kartą. Iki. Aš tai Mo pasakysiu, kad galima tikrai palaikyti ir per naktį va tą vištieną. Taip, taip. Taip. Nepasimarnuoja daugiau, Romai.